Ponas prezidente, kalbam iki Seimo rinkimų likus lygiai mėnesiui. Ar jūs jau asmeniškai esat apsisprendęs, už ką balsuosit? Apsisprendžiau ir tik tai kažkokie tai galbūt labai dideli pokyčiai iš gerosios arba blogosios pusės galėtų pakeisti mano sprendimą. Kokie kriterijai jūsų apsisprendimo? Aš norėčiau, kad tai būtų partija, kuri atstovauja gerovės valstybės viziją, su kuria galėčiau rasti bendrą kalbą kaip prezidentas. Ir rašiau ją ne tik tai siauroje ekonominėje socialinėje srityje, bet ir švietime, kultūroje, aplinkosaugoje. Tai yra visose tose problemų laukose, kurie yra nepaprastai svarbus gerovės valstybės įgyvendinimai. Pakalbėkime apie jūsų pareigas, jau pasibaigus balsavimu sudarius rinkimo apylinkėms. Kaip jūs pats dabar planuojate, ar jūs bandysite daryti tiesioginį įtaką koalicijos sudėčiai, ar šitą dalį paliksite partijų vadovams? Aš manau, kad pirmiausia turime kelti savo tikslą, kad koalicija būtų tvari. Mes neturime teisės eksperimentuoti ir kurti visokius eksperimentinius darinius, kurių tvarumas jau iš pat pradžių kelia abejonių. Esame turėję savo istorijoje tokių atvejų, kuomet buvo suformuojami tam tikri blokai, tačiau jie pasirodydavo negyvybingi, tekdavo iš naujo formuoti vyriausybę, ieškoti naujų ministrų ir taip toliau ir panašiai. Tai vienas iš klausimų, kad vis dėlto tai būtų partijos, kurios susibūrė į koaliciją ne tik tai tam, kad pasidalintų postus, bet tam, kad sutartų dėl esminių, pagrindinių valstybės raidos klausimų, nes tik tai tokiu atveju jos galėtų išlikti ilgesnį laiką kartu. Jeigu jos čia pat prie pirmo posūkio pradės ginčytis, kad švietimą reikia tvarkyti ne taip, o kitaip, arba mokesčius reikia keisti ne į tą pusę, o į priešingą pusę, tai žinoma, kad ilgai tokia koalicija netvers ir mes tik tai destabilizuosime savo Lietuvos gyvenimą. Na, jūs turėsite pavesti kažkam formuoti vyriausybę pačiai pradžiai prieš ją tvirtinant. Ar tai bus pirmą vietą užėmusi partija, ar jūs tiesiog lauksite, kol grupė politikų galbūt atneš pasirašytą koalicijos sutartį ir, kaip suprantu, turbūt ir programinės nuostatas? Kaip planuojate? Programinės nuostatos, kandidatai tikrai yra labai svarbu. Mes turbūt neturėtume mes savo išsikelti iš ankstinio nusistatymo, kad tai turi būti laimėjusiosios partijos atstovas. Jeigu neklystu, Latvijoje šiuo metu vyriausybei vadovauja tikrai ne pirmoje ir ne antroje ir net ne trečioje vietoje atsidūrusios partijos vadovas ir vadovauja pakankamai sėkmingai. Todėl aš kviesčiau partijas, kurios jau dabar pradeda savo debatus, diskusijas, pateikti tiek savo premjerų kandidatūras. Jeigu tai yra du kandidatai, tvarkoj pateikite du, bet svarbiausia pateikite ir kandidatų į kitus kertinius postus, ministerijas, pavardės, kad galima būtų orientuotis. Kaip jūs sakote, aš taip pat rinkėjas. Norėčiau žinoti, kokie kandidatai bus siūlomi, nes man tai atrodo labai svarbu. Žmonės, jų nuostatos, jų padorumas, kompetencija, na ir patirtis lemia labai daug. Patikslinkai, jūs laukiate, kad jums atneštų sąrašą potencialių kandidatų dar iki rinkimų? Pirmiausia, ne man turi nešti, turi pateikti visuomeniai. Visuomenė turi tai žinoti dar iki rinkimų ir pagal tai formuoti savo preferencijas. Na, o po to žinoma, kad formuojant koalicijas mes atsižvelgsime į tą sąrašą taip pat, bet pirmiausia, tai turi žinoti rinkėjai. Esate minėjęs ne vienam interviu, kad po Seimo rinkimų formuojant vyriausybę elgsitės kitaip negu vasarą, kai vyriausybė buvo grąžinusi galiojimus po jūsų išrinkimo. Kokius naujus svertus mėginsite naudoti, darydamas įtaką tai personaliniai vyriausybės sudėčiai? Mes jau dabar baigiame konkretizuoti visą gerovės valstybės schemą, išdėstėme ją pagal skirtingus blokus ir netrukus finalizuosime šitą procesą. Todėl, kuomet susitiksime su konkrečiais ministrais, aš jau galėsiu pateikti savo raidos matymą ir savo akimis pristatysiu prioritetus, kurie bus svarbus ateinančią politinę kadenciją. Na ir diskusijoje su ministrais, be jokios abejonės, mes kalbėsime apie tai, ar mano nuostatos ir jų nuostatos, tiksliau su kandidatais į ministrus, ir jų nuostatos atitinka ir ar iš esmės būtų galimas toksai bendradarbiavimas.
Tai tikrai bus apie ką pakalbėti, o prezidento šiuo atveju nusistatymas bus formuojamas pačios konstitucinės sandaros, kadangi eis kalba ne apie įgaliojimų gražinimą, o apie naujos vyriausybės formavimą. Ir kaip jūs puikiai žinote, prezidentas turi teisę atmesti kandidatus, jeigu jie netitinka tų reikalavimų, kuriuos jis yra nustatęs. Ir tada gali būti svarstomi kiti kandidatai. Na, tai išeina taip, kad tarsi bandysite primesti nemažai savo darbotvarkės naujai vyriausybei. Na, iki šiol tie rezultatai jūsų iniciatyvos turbūt turėdavo gana vidutiniškų rezultatų. Na, lygiai prieš metus pristatyti ambicingą mokesčių reformą, ne, pakeisti apmokestinimą su darbo santykis nesusijusios pajamas, tas pats garsusis dizelinas. O ūkininkams, ar manote, kad būtent tas vyriausybės formavimas dabar bus tas metas, kai prezidentas primes tas funkcijas, kurios visgi pagal konstituciją galbūt labiau vyriausybei priklauso? Tai jūs turbūt jau pastebėjote, kad aš esu aktyvus vidaus politikoje prezidentas ir turbūt tuos skiriuosi nuo savo pirmtakų. Taip, iš tikrųjų mes turime sutikti, kad ne visos iniciatyvos Seime yra kartais joms pritariama. Bet sutikite, kad jeigu tu siūlysi 10 iniciatyvų ir iš jų bus įgyvenintos 4 ar 5, tai bus daug geriau negu nesiūlyti ne vienos ir tada, žinoma, bus neįgyveninta ne viena. Tai mes tai tikrai darysime ir tie klausimai, kurie dar tebe svarstomi Seime, bus svarstomi arba šio sudėties Seimo, arba jau naujos sudėties Seimo. Šitie klausimai niekur nedingo. Kaip ir nedingo klausimas dėl mokesčio tarifo suvienodinimo, kadangi kaip tik pradedama svarstyti 21 metų biudžetą ir šis klausimas taip pat nebuvo atmestas, jisai taip buvo padėtas kuriam laikui stalčių, prie jo bus grįžta ir galimas dalykas, kad šitą klausimą mes jau svarstysime su naujosios sudėties Seimu. Tačiau lygiai taip pat galime priminti mūsų nuostatų įgyvendinimą, pavyzdžiui, dėl pensijų indeksavimo ir dėl pensijų spartesnio didinimo. Ir šiandien mes esame tarp tų, kurie reikalauja, kad negalime ieškoti priežasčių, kaip neindeksuoti pensijų. Mes esame pateikę pažadus mūsų seniorams ir tik tai išskirtinės ekonominės aplinkybės leistų nukrypti nuo šito plano. Šiandien tokių išskirtinių ekonominio aplinkybių aš nematau ir matau, kad jau vyriausybė šiek tiek keičia savo poziciją, kad pensijų indeksavimas iš esmės liks toks pat ir pensijos bus indeksuojamos taip, kaip numatyta, arba reikės padaryti nežymius įstatymo pakeitimus. Kol kas makroekonominė situacija mums yra palanki, ji yra viena iš palankiausių visame regione, todėl mes turime įgyveninti savo pažadus, kuriuos esame davę šiai labai svarbiai Lietuvai visuomenės grupiai. Aišku, siekiant rezultatyvumo tų iniciatyvų gyvendinimo, visgi svarbu prioritetai, turbūt toj gerovės valstybos schemoj, kaip jūs apibūdinot, kurią sakėt, baigėte rengti, na, kas yra prioritetas numeris vienas, kas yra prioritetas numeris du? Tai turbūt yra švietimas, socialinė skirtis, regionų įgalinimas, tai yra tokie blokai, kurie, na, galima sakyti, fundamentalūs, ant kurių laikosi mūsų Lietuvos viešasis gyvenimas. Labai džiaugiuosi, kad praėjusią savaitę pavyko pasiekti sutarimo tarp pagrindinių partijų lyderių dėl regionų finansinės atsakomybės ir savarankiškumo. Tai netrukus galės įgyti labai konkrečias formas tiek svarstant 21 metų biudžetą, tiek svarstant galimybę koreguoti fiskalinės drausmės įstatymą, įdant savivaldybės turėtų geresnių ir platesnių teisių investuoti, žinoma, nenusižengiant finansiniai drausmiai. Čia prezidentūra stovės pirmiausia finansinės drausmės sargyboje, tačiau tuo pačiu metu mes negalime nematyti, kad šiandien save įstatėme į prokrusto lovą ir iš jos negalime pajudėti. Tai vienas dalykas – regionų įgalinimas ir finansinis savarankiškumas. Švietimas – lygaus starto galimybių pristatymas visuomeniai ir netrukus pateiksime įstatymų projektus Seimui. Manau, kad tikrai visi tyrimai ir kitų šalių patirtis rodo, kad kuo anksčiau vaikai pradedami ugdyti, tuo geriau jie adaptuojasi mokykloje, tuo geresnių rezultatų jie pasiekia baigdami mokyklą. Ir ypatingai svarbu pažymėti tai, kad dažnai tos vienodos galimybės yra pažeidžiamos jau pačioje
pradžioje, starte, kuomet iš socialinės rizikos šeimų ateinantis vaikai tiesiog jau pastatomi į nevienodas sąlygas ir dažnai vėliau to atsilikimo nebegali likviduoti. Šitą mes galime padaryti. Tai kainuoja tam tikrą pinigų sumą, 90 milijonų eurų per 6 metus, tai yra vidutiniškai 15 milijonų šiek tiek daugiau per, reiškia, 1 metus. Ir tai tikrai nėra tokia suma, kurios biudžete nebūtų įmanoma rasti, ypač turint omenyje, kad dažnai į plytas ir kitus dalykus mes investuojame 10-eriopai daugiau. Prezidente, be tos politinės darbotvarkės, be teisėkūros iniciatyvų, su kitom valdžios šakom jūs taip pat turite suderinti aukštų pareigūnų skirimą. Na, ir čia regis yra problemų. Teisėjų aukščiausių nėra paskirtų, ta pati viešųjų pirkimų tarnyba, panašu, kad problemų daugėja diplomatiniai tarnybai, štai pasitinkame rugsėjį be ambasadorių nuolatinio Europos Sąjungoje, Amerikoje, kur vyksta prezidento rinkimai. Na, kodėl taip yra ir ar netampa jūsų ir premjero, galbūt dar kai kurių politinių žaidėjų ambicijų įkaitais tiek valstybės tarnyba, tiek diplomatinė tarnyba? Ne, netampa. Mes pakankamai gerai ir darbingai dirbame su premjeru, todėl kuomet kai kurie Seimo nariai pradeda ieškoti čia didelių problemų, aš siūlyčiau jiems pirmiausia pasikalbėti su premjeru ir tikrai įsitikinti, ar mes tų sprendimų nerandame. Problemų būta konkrečiai dėl konstitucinio teismo teisėjo kandidatūros, taip, aukščiausio teismo vadovo kandidatūros, tačiau konstitucinis teismas atrodo sudėjo visus taškus ant i. Dėl konstitucinio teismo teisėjo kandidatūros aš ir šiandien, iki šiandien, tai yra jau praėjus pusė metų, neišgirdau ne vieno rimto argumento, į kurį turėčiau atsižvelgti ir neteikti dar kartą šito teisėjo kandidatūros. Dėl diplomatų mes iš tikrųjų jau esame proceso pabaigoje, tiesiog vasarą sutrukdė atlikti tam tikrus derinimo darbus ir netrukus kandidatūrą į Europos Sąjungos ambasadorius, į Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorius mes pateiksime visuomenėje, šiandien negaliu minėti tos pavardės. Beje, dėkoju už tikrai puikų darbą ankstesniai ambasadoriai Europos Sąjungoje, poniai Neliupšieniai, su kuria mes labai sėkmingai dirbome kartu, kuomet parsivežėme puikų rezultatą iš paskutinio Europos vadovų tarybos posėdžio, kuris buvo skirtas daugiametai finansiniai perspektyvai ir manau, kad su šiuo rezultatu galėsime džiaugtis artimiausius keletą metų. Tik tai žinoma, turėsim prasmingai panaudoti pinigus. Dėl viešosios pirkimų tarnybos vadovo, praktiškai paskutinis mano pasiūlytas kandidatas buvo būtent mano pasiūlytas. Premjeras paprašė sulaukti Seimo rinkimų ir jeigu mandatas rinkėjų valia jam bus pratestas, mes tą klausimą išspręsime. Na, jeigu tai bus kitas premjeras, išspręsime šitą klausimą su kitu premjeru. Bet tikrai nėra taip, kad mes nuolat siunčiame kandidatūras į vieną pusę ir tos kandidatūros yra atmetamos. Kartais iš išorės susidaro iškreiptas vaizdas. Metų pabaigoje baigėsi generalinio prokuroro kadencija. Ar jau esate nusprendęs, ar ieškosite naujo kandidato? Nenorėčiau taip kategoriškai atsakyti. Didelė tikimybė, kad tai bus naujas kandidatas ir kaip tik jo paieškomis šiuo metu mes tikrai tam skiriame labai didelį dėmesį. Tai Evaldo Pašilio darbas jūsų nelabai tenkina? Aš noriu pamatyti daugiau kandidatų ir įvertinti pono Pašilio darbą šitų kandidatų kontekste. Ponas prezidente, premjeras kreipėsi į jūs prašydamas, siūlydamas sušaukti valstybės gynimo tarybą dėl vakcinų įsigijimo. Ar šauksite? Pirmiausia, noriu pabrėžti, kad valstybės gynimo taryba yra taryba, kuris sprendžia strateginius gynybos klausimus. Todėl tikrai prašysiu ir lauksiu argumentuoto pateikimo, kokie argumentai lemia tai, kad šitie klausimai turi būti svarstomi valstybės gynimo taryboje. Kadangi mano įsitikinimo, gamintojo pasirinkimas, COVID-19 vakcinos pasirinkimas turėtų pirmiausia būti diskutuojamas su sveikatos apsaugos sistemos ir medicinos sistemos ekspertais ir šitie klausimai ten galėtų būti sprendžiami. Tačiau tikrai šiandien nesakau ne, noriu pamatyti visus argumentus ir tada lygiai taip pat pateiksime argumentuotą atsakymą į šitą užklausimą. Šiuo metu daug diskutuojama apie tuos pavasarį buvusius įsigijimus.
prekių reikalingų kovoti su koronavirusu. Jūs sakote, kad na, turi paaiškinti valdžios atstovai, ar ne, kaip vyko visas tas procesas, kai kurie vyriausybėje teigia, kad teisėsaugos veiksmai gali būti politizuoti ir kad demotivuoti valstybės tarnautojus ateity veikti ekstremalios krizės sąlygomis. Kiek jūs sutinkate su tokia kritika? Aš dar vasarą sakiau, kad ponas Veryga ir šitos sistemos atstovai turės atsakyti klausimus ne man, o kompetentingoms institucijoms ir plačiai visuomeniai. Ką jie dabar ir daro, nors iš pradžių buvo nusiteikimas niekam nieko neatsakinėti. Tai manau, kad tikrai turime sulaukti tyrimo pabaigos, tada galėsime daryti tam tikrus politinius vertinimus, bet kuriuo atveju kartosiu visada tą patį. Taip, suprantame, kad kartais situacija būna ekstremali, reikia greitų sprendimų, reikia ryštingų sprendimų ir už juos galima tik tai sveikinti, bet tai neturi būti daroma mokesčių mokėtojų lėšų sąskaita. Jeigu akivaizdžiai matome, kad kai kurie pirkimai kelia didelių abejonių ir tai labai nesunku nustatyti, nereikia net gilios analizės, užtenka palyginti kainas ir jų skirtumus, reiškia, mes turime išgliaudyti šitą riešutą iki galo, atsakyti visus klausimus ir daryti savo vertinimus. Bet kuriuo atveju politinės kultūros aspektas lieka svarbus ir sprendimai turi būti kaip galima greičiau priimti. Norėčiau trečioj daly pakalbėti apie Baltarusiją. Ar jūs matote realią grėsmę, kad Rusija viena ar kita forma aneksuos Baltarusiją? Iš tikrųjų, tai, kas vyksta dabar, negali nekelti nerimo. Iš dalies tai yra ir dėl to, kad turiu tai konstatuoti, vakarų bendruomenės veiksmai yra savotiškame vakume. Kol kas mes daugiau apsiribojame retoriniais pasvarstymais ir retoriniais vertinimais. Europos Sąjunga, Europos vadovų taryba tikrai turėjo gerą posėdį, kuriame visi lyderiai pasisakė labai vienareikšmiškai, principingai dėl to, kas vyksta Baltarusijos atžvilgiu. Arba tiksliau pačioje Baltarusijoje. Deja, kuomet ateina klausimas iki konkretaus įgyvendinimo, prasideda ilgi svarstymai, prasideda net ir rankų laužimas, prasideda tam tikros biurokratinės procedūros, kurios dažnai iš to didelio debesies išpila labai nedaug lietaus. Šiandien aš tai matau ir šiandien mes tai kritikuojame. Štai ir vakar BBC Hard Talk interviu su ponu Sekuru iš tikrųjų pažymėjau tai, kad mes laukiame iš ES kaip visumos kur kas daugiau. Ir tai kur kas labiau atitiktų tą dvasę Europos vadovų tarybos posėdžio, kuris buvo dedikuotas būtent Baltarusijos klausimui. Ir kad mes toliau būsime iniciatyvus, mobilizuodami pirmiausia regiono valstybės taikyti nacionalinius sankcijų planus. Juk galima pasiekti to paties rezultato, nustatant nacionalinius sankcijų planus visose ES valstybėse. Bet tai nebūtų pats geriausias sprendimas, nes aš įsitikinęs, kad mes kaip bendryje galime padaryti ir greičiau, ir efektyviau. Tai šiandien turime štai tokią situaciją, kuomet ir kitos pasaulio didžiosios valstybės dar tik tai svarsto apie sankcijas, Jungtinės Amerikos valstijos, Jungtinė karalystė. Tuo tarpu Baltijos valstybės parodė gerą pavyzdį, įvesdamos ne tik tai nacionalinį sankcijų sąrašą, bet įtraukdamos į tą sąrašą ir patį poną Lukašenką. Sąrašas be pono Lukašenkos yra, na, turbūt tik tai šypsenos vertas dalykas, nes visi puikiai suprantame, kad tame sąraše esantys žmonės yra nesavarankiški vykdytojai ir jie patys savaime nekažin ką lemia Baltarusijos vidaus gyvenime. Turbūt net ir su Lukašenka sankcijų sąraše tai nėra toks esminis įtakos svertas, kuris galėtų na, nulaužti situaciją, jeigu taip nelabai teisiklingai pasakius. Rusijos įtakos svertai yra labai akivaizdus. Ekonomika, karinis bendradarbiavimas. Ar vakarai apskritai turi dar kažkokių be tų sankcijų įtakos svertų, kad galėtų pakeisti situaciją? Jūs teisingai konstatuojate situaciją ir šitoje vietoje aš vėlgi prisiminsiu savo krikštį pokalbį su BBC, kuriame aš ir pabrėžiau, kad kas šitoje situacijoje yra kaltas, kad Baltarusijos
ekonomika tapo visiškai priklausoma nuo Rusijos ekonomikos. Tai yra Lukašenkos pasirinkto valdymo režimo ir ekonomikos valdymo modelio pastaruosius 20 metų arba šiek tiek daugiau metų rezultatas. Viskas buvo grindžiama pigiomis prekėmis, pigiais mažais kaštais, mažais darbo užmokesčiais. Ir žinoma, didelė priklausomybė nuo Rusijos visomis prasmėmis, tiek energetinių išteklių atpigintų mažesnėmis kainomis sąskaita, tiek ir Rusijos kaip rinkos sąskaita. Tai šiandien mes tiesiog priejome, tiksliau šiuo atveju Lukašenka priejo liepto galą, kuriame yra visiška Baltarusijos ekonomikos priklausomybė, įsiskolinimas, nauji potencialūs projektai Astravo atominė elektrinė, kurie tik tai didins tą finansinį įsiskolinimą ir priklausomybę. Tik tai šiandien jis nebeturi tos galimybės balansuoti tarp rytų ir vakarų, nes susitarti ir kalbėti su vakarais nebėra jokių galimybių, nes jis pats nepasirengė su jais kalbėtis. Todėl jis priverstas veidu atsisukti į vienintelį partnerį, tai yra Vladimirą Putiną. Na, o Vladimiro Putino intencijos yra visiškai aiškios – pabaigti tą darbą, kuris buvo nusimatęs pabaigti, irgi prieš turbūt jau daugiau kaip 20 metų. Tai yra visiškai sujungti abi valstybės į vieną visumą. Ir šiandien Lukašenka pagal dabartinės aplinkybės turi labai mažai svertų atsispirti šitam integracijos spaudimui. Taip, situacija nėra gera, ji kelia didelį susirūpinimą ir vienintelis kelias tam pasipriešinti – yra pirmiausia patys Baltarusijos žmonės, kurie, aš manau, nenori tokio likimo. Ir pilietinės visuomenės, parama pilietiniai visuomeniai, studentams, visiems nukentėjusiems nuo režimo žiaurumo, ji privalo būti suteikta, privalo būti parengta ekonominė programa tam atveju, kuomet Baltarusija vis dėlto pasirinks kelią be Lukašenkos. Ir šiandien mes apie tai turime diskutuoti. Todėl vakarų didesnio vaidmens aš pasigendu ir siūlyčiau imti pavyzdį iš regiono valstybių, kurios demonstruoja tikrai lyderystę šio klausimu. Panašiai kalbėjo ir Pavelas Latuška, apsilankęs Vilniuje, kad Baltarusijai tikėtųsi konkretesnių signalų iš ES, pavyzdžiui, dėl laisvos prekybos sutarties, dėl konkrečios finansinės paramos. Ar jūs žadote čia inicijuoti kažkokią europinę žinę, europinę darbotvarkę, pats užsiminėt apie ekonominę programą, ar jinai galėtų ateiti iš Europos Sąjungos? Matote, aš tikrai kelsiu šitą klausimą Europos vadovų taryboje ir ateityje, tačiau čia mes turime savo labai aiškiai atsakyti į klausimą. Ar mes dabar siekiame skatinti Baltarusijos ekonomiką ir remti ją esant Lukašenkai? Ar mes kalbame apie post-Lukašenkinį periodą? Jeigu mes kalbame apie antrąjį atvejį, žinoma, kad aš esu už. Apie paties Lukašenkos statusą. Jo epitetai yra gana prieštingi ir pačiam Vilniui. Jūs paprastai iš viso nevartuojat jokio epitetų, vadina tiesiog vardu pavardę. Užsienio reikalų ministras vadina buvusiu prezidentu. Tame pačiame minėtame interviu BBC kalbėjote, kad jis negali būti legitimus. Bet šiek tiek, paaiškinkite, kai jūs turėjo telefoninį pokalbį su Aleksandru Lukašenka, jo įgaliojimai turbūt buvo teisiškai tokie patys, kokie yra šiandien, nes formaliai įgaliojimai turbūt baigėsi lapkričio 5-ąją. Tai ar dabar Lietuva dar bendrauja su Lukašenkos atstovais kaip legitimiais ir jeigu taip, kas konkrečiai keistųsi po tos lapkričio 5-osios? Jūs tai labai teisingai pastebėjote, kad formaliai, techniškai tai galėtų būti lapkričio pradžia, bet mes jau kalbame žvelgdami į ateitį. Ir žvelgdami į ateitį mes vertiname rugpjūčio 9 dienos rinkimų rezultatą. Ir mūsų manimu tai buvo, na, pasakykime taip, sugadinti rinkimai. Sąmoningai sugadinti, sudarkyti rinkimai, kuriuose dabar nustatyti laimėtojo nebeužtenka įrodymų. Mes galime laikyti, žinoma, ponę Svetlaną Cichanovskają nugalėtoje iš netiesioginių įrodymų. Na, konkrečiai paimkime. Štai sakoma, kad kaip dabar nustatyti, kad ponė Cichanovskaja remia daugiau Baltarusijos žmonių. Pažiūrėkite tuo metu, kai buvo organizuojami du mitingai. Vienas Lukašenkai palaikyti, kitas Cichanovskai palaikyti. Į pirmąjį mitingą žmonės buvo varomi prievarta, mokant pinigus, grasinant, susirinko kiek? Daugiau šiek tiek kaip 10 tūkstančių, ar ne? Į kitą mitingą, į kurį buvo primiktinai ir grasinant siūloma neiti, nedalyvauti,
Niekieno neprašomi ir neraginami susirinko 200 ar dar daugiau tūkstančių žmonių. Ar tai nėra pakankamai iškalbingas faktorius, rodantis, kokio lyderio pusėje yra Baltarusijos žmonės? Tai mes turime dabar teikti, kad ponia Cichanovska yra nacionalinė lyderė, ji prisijama savo atsakomybę, ji vis labiau yra girdima kaip nacionalinė lyderė, kaip nacionalinės koordinacinės tarybos lyderė ir aš tikiuosi, kad ji šią atsakomybę kantriai įgyvenins iki galo, o tas galas gali būti tik tai vienas, tai yra nauji rinkimai, kuriuose galėtų laisvai dalyvauti visi kandidatai, o ne išmėtyti iš distancijos įvairiais būdais, sugrįžtų visi politiniai disidentai, kurių dabar skaičius vis labiau daugėja, didėja. Ir tada mes galėtumėm kalbėti apie tikrus rinkimus su išoriniu stebėjimu, pagal teisingas sąlygas ir tada nustatytumėme, kas yra tikrasis Baltarusijos lyderis. O kokį kelią jisai pasirinks? Į vakarus, rytus, pietus ar į šiaurę? Tai yra Baltarusijos žmonių pasirinkimas ir niekas čia neturi teisės iš išorės daryti kažkokios įtakos. Kiek realu, kad Baltarusija šį kartą nutrauks krovinių tranzitą per Klaipėdos uostą Lietuvos geležinkelius? Aš nesimsiu vertinti to, kas vyksta tų žmonių galvose. Apeliuoju tai, kad tokios yra ekonominės realijos, kad transportuoti savo krovinių srautą per Klaipėdos uostą yra naudingiausia pačiai Baltarusijai. Žinoma, tenka labai skeptiškai vertinti kai kuriuos Aleksandro Lukašenkos pasisakymus apie galimą šito tranzito netekimo pasekmes mūsų biudžetui ir mūsų ekonomikai. Turbūt kitaip, kaip šypseną palydėti šitų samprotavimų negalima. Bet žinoma, mes norime, kad ekonominis bendradarbiavimas vyktų, nes pirmiausia, tai yra naudinga Baltarusijos žmonėms. Baltarusijos žmonės turi darbus, turi atlyginimus ir vyksta normalus ekonominis procesas. Todėl mes esame labai atsargus kalbėdami apie galimas ekonominės sankcijas Baltarusijai, nes tai pirmiausia, turbūt nubaustų ne valdžios atstovus, o paprastus žmonės, kurie šiuo metu protestuoja prieš šitą režimą. Kalbant apie Lietuvos poziciją, užsienio reikalų ministras pasiūlė ir viešai sankcijas nacionalinės įvesti 118 pareigūnų, vidaus reikalų ministrė pasirašė 30, ar tai jūsų nurodymu buvo tas skaičius 30? Aš patiksinsiu dalykus. Už užsienio politiką pagal Lietuvos Respublikos konstituciją ir atsakingas Lietuvos Respublikos prezidentas, tai yra aš. Mes glaudžiai bendradarbiaujame su vyriausybė, tame tarpe ir su ponu Linu Linkevičiumi, ir šitų diskusijų pagrindų gimsta sprendimai. Pirmas sprendimas buvo 30 pavardžių. Iš karto pasakiau, kad tai nėra galutinis sąrašas ir kad galimas šito sąrašo išplėtimas. Kaip tik ties šiuo klausimu mes dabar ir dirbame. Ir siekiame, kad šitie sprendimai gimtų kartu. Ne patys vieni, reiškia, priminėtumėme sprendimus ir lenktyniautumėme, o susitartumėme su savo kaimynais, pirmiausia Latvija ir Estija. Ir aš ketinu taip pat kalbėtis ir su Lenkijos prezidentu artimiausioje ateityje, kadangi, kiek žinau, ten toks svarstymas taip pat vyksta. Norėčiau padrasinti juos taip pat eiti šituo keliu. Kodėl jūsų nuomonė geriau, mažiau, bet kartu negu daugiau ir vieniems? Aš manau, kad kuo platesnę įtraukti mes pasieksime, kuo platesnė bus valstybių dalyvaujančių nacionalinių sankcijų nustatyme, reiškia, frontas arba skaičius, tuo efektyvesnės jos bus. Nes sutikime, kad Lietuva yra tik tai viena iš beveik 30 ES valstybių ir ne pati didžiausia. Tai norisi, kad šitas sąrašas būtų kiek galima plačiau taikomas. Ir svarbiausia, demonstruotų mūsų solidarumą Baltarusijos atžvilgiu. Ačiū labai, prezidentė. Ačiū Jums.